Sveiki mano brangieji. Na kągi, nuo šių metų turėsime naujieną. Kiekvieną mėnesį gausite iš manęs pilnaties prognozę 12 zodiako ženklų. Jos galiojimo laikas bus 2 savaitės, tai yra iki jaunaties. Šiandieną mes turėsime prognozę būtent pilnačiai, kuri Lietuvos laiku įvyks sausio 14 dieną. Ir šita prognozė jums bus aktuali iki sausio 29 dienos. Tada pas mus atkeliauja jaunatis ir tada darysime jaunaties prognozę, vėlgi 2 savaitėm iki kitos pilnaties. Kas apskritai yra pilnatis? Tai yra rezultatas, kulminacija, gauti atsakymai, kažkokių tai žinių išaiškėjimas. Viskas, kas susijęs su pabaigom, rezultatais, taip. Na ir aišku, pilnatis veikia visus, tačiau kiekvieną zodiako ženklą skirtingai. Tai bus skirtingos gyvenimo sritis paliestos kiekvienam zodiako ženklui, taip. Tai šiandieną ištrauksiu po 1, maksimum 2 kortas kiekvienam iš jūsų ir pažiūrėsime, ko galite tikėtis būtent nuo sausio 14 dienos iki sausio 29. Pilnaties poveikį galite pajausti ir porą dienų iki pilnaties. Na ir kaip visada, mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra savo saulės poziciją, mėnulio poziciją ir ascendento. Jeigu jūs tai girdite pirmą kartą, tai aprašyme po šio vaizdo įrašo apačioje paliksiu trumpą vaizdo įrašą 4 minučių, kaip lengvai galite išsiaiškinti savo tas pozicijas. Ir noriu pasidžiaugti, kad mūsų šiame kanale jau daugiau nei 5000. Labai dėkoju už jūsų įsitraukimą, už jūsų aktyvumą, už jūsų palaikymą, už jūsų nuoširdžius komentarus. Kanalas išaugo labai greitai jūsų visų dėka, tai atsidėkodama noriu ir pradėti daugiau prognozių kelti į šį kanalą, dėl to dabar turėsime tiek pilnaties, tiek jaunaties prognozės kiekvieną mėnesį. Tai lygtais viską pasakiau, galime judėti prie prognozių. Kaip sausio pilnatis paveiks avinus? Pagrindinis įvykis, situacija avinams dėl sausio mėnesio pilnaties. Avinai, jums iškrito lazdų 8, labai greita korta. Kažkas tai gali įvykti labai greitai, galbūt netikėtai ar labai skubiai gausite kažkokią tai informaciją, rezultatą, atsakymą. Tai yra didžiulės paklausos korta, jeigu turite savo verslą, parduodate savo prekes, paslaugas, galite pamatyti padidėjusią paklausą. Kadangi tai yra judri korta, galite turėti kažkokią tai kelionę, ypatingai oru, taip, tai yra lėktuvu. Viskas, kas susiję su judrumu, netikėtumais, didžiuliu kiekiu, taip, kadangi čia yra 8 lazdos, taip, tai galbūt, pavyzdžiui, jūsų elektroninio pašto dėžutę užplūs didžiulis kiekis laiškų, galbūt jūsų darbas susijęs su socialiniais tinklais ir netikėtai 2 savaičių laikotarpyje pas jūs labai išaugs sekėjų skaičius, galbūt jūs laukiate kažkokios tai žinios, atsakymo, patikslinimo ir ta žinia labai greitai ir netikėtai ateis per šias 2 savaitės. Na, žodžiu, puiki korta eiti į priekį, rizikuoti, judėti. Jeigu gausite kažkokį tais netikėtą pasiūlymą, būtinai juo pasinaudokite ir išnaudokite 100%. Tai linkiu jums sėkmingo pilnaties laikotarpio, nepamirškite paspausti patinka mygtuką, uždėti bent jau širdelę komentare. Na ir jeigu dar nesekate šio kanalo, būtinai užsiprenumeruokite, kad nepraleistumėte svarbių prognozių. Ate. Kaip sausio pilnatis paveiks jaučius? Įvykis, situacija jaučiams dėl sausio mėnesio pilnaties. Taip, jaučiai, kadangi jums iškrito asmens korta, taip, kas mane sekate, žinote, kad damos yra moteris mūsų gyvenimuose, tai ištraukiau dar 1 kortą, bet vėlgi iškrito dar 1 žmogus, taip. Tai sausio pilnatis jums bus susijusi su santykiais ir greičiausiai šeimyniniais santykiais.
Kadangi damos jau yra tokios subrendusios moteris, kurios dažniausiai atvaizduoja mūsų antrasias puses, mylimasias arba mūsų močiutes ar mamas. Na, o šalia jums iškrito lazdų valetas, o valetai pas mus būtent atvaizduoja vaikus dažniausiai, taip. Tai gali būti, kad į pirmą planą atkeliaus būtent tėvų ir vaikų santykiai, nesvarbu, kurioje pozicijoje esate jūs. Jeigu jūs esate mama, tai galbūt jūs turėsite daugiau laiko skirti savo vaikui, bet net jeigu jūs esate mama, galbūt jūs būsite vaiko vaidmenyje, tai būtent santykiuose su savo mama. Kadangi valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia daugiausiai rūpesčio. Tai yra maži vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai, taip. Na, o ši taurių dama gali būti vandens ženklo, skorpionas, žuvis, vėžys. Jis yra labai jausminga, emocionali, empatiška, įsiklauso, įsijaučia jūsų situaciją, mėgsta pokalbius apie jausmus, apie emocijas. Tokia moteris, kuri, yra šeimyniška ir jos fokusas eina į šeimą, taip. Ir prie to paties iškrenta lazdų valetas, tai yra ugnies stichija, tai šitas vaikas ar pagyvenęs tėtis, mama, senelis, senelė gali būti ugnies ženklo, tai yra liūtas, šaulys arba avinas, bet nebūtinai. Tiesiog šita moteris yra ramesnė, o šitas žmogus yra, toksai judresnis, užsidegęs, norintis daug judėti, tyrinėti, mokytis per praktiką, per realias situacijas. Tai vat į pirmą planą gali ateiti būtent šių dviejų žmonių santykiai. Ši pilnatis būtent gali jums atskleisti, kad jūs tapsite mama, taip, nėštumo naujiena. O galbūt per šias 2 savaitės jūsų vaikelis pagaliau išvys šį pasaulį, taip. Na ir taipogi valetai yra ne tik vaikai ar pagyvenę šeimos nariai, bet valetai rodo mažus žingsnius, pirmus žingsnius ir būtent ugnis susijusi su judrumu, su kažkokiais tai fiziniais realiais žingsniais, taip. Tai pavyzdžiui, šita taurių dama, galbūt jūs kažkaip tais pastumės užsirašyti į sporto klubą, pradėti kažkokias tai grupinės treniruotės, galbūt jinai pastumės padaryti kažkokį tai mini remontą namuose, taip. Visos tokios judrios, aktyvios veiklos ir pirmi žingsniai, taip. Galbūt šita moteris bus ta, kuri jums padės būtent, jinai bus jūsų mokytoja šitoje judrioje veikloje, taip. Pavyzdžiui, ateinat pirmą kartą į zumbos treniruotę ir absoliučiai nežinote, kas ta zumba, kaip čia šokti, taip. Ir tai yra jūsų instruktorė, kuri jums būtent ir padės jūsų tame naujame dalyke, naujoje pradžioje, taip. Bet vis dėlto, kadangi tai yra pilnatis, tai greičiausiai kažkas naujo nebus, bet kažkokie tais mini aktyvūs dalykai, taip. Pavyzdžiui, jūs jau turite savo būstą, ir galutiniam rezultatui jums dar šiek tiek reikia atlikti kažkokį tai kosmetinį remontą, taip. Galbūt užuolaidas nupirkti, galbūt kilimą patiesti, kažkokie tokie fiziniai dalykai. Ir taipogi noriu atkreipti dėmesį į tai, kad šitų asmenų energetika yra labai skirtinga, taip. Šita moteris yra vandens energetikoje, šitas valetas yra ugnies energetikoje. Moteris yra labai rami, sėsli, o valetas yra labai judrus, aktyvus ir negalintis nusidėti vietoje. Tai kažkokie tais santykiai gali būti tokių 2 žmonių nuo sausio 14 iki sausio 29. Galbūt tai jūsų mama ir jūsų brolis ar sesė. Irgi gali būti toksai variantas, taip. Arba šita moteris kažkaip jums padės žengti tuos mini žingsnius kažkokioje tai aktyvioje srityje. Arba tiesiog visas fokusas eis į tėvų ir vaikų santykius. Tai linkiu didžiausios sėkmės šios pilnaties laikotarpiu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau uždėti širdelę. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, būtinai tai padarykite, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.
Ką sausio pilnatis atneš dvyniams? Pagrindinis įvykis, situacija dvyniams sausio pilnačiai. Dvyniai pas jūs harmonija šeimos santykiuose, mes turime taurių 10. Taurės pas mus atsakingos už jausmus, emocijas, o jau taurių 10 tai jau yra aukščiausio lygio euforija, malonios veiklos su šeima, net jeigu neturite vaikų, taip, tai gali būti jūsų ir jūsų antrosios pusės malonus laikas kartu. Galbūt sužinosite kažkokią tai džiugią žinią susijusią su jūsų artimaisiais. Galbūt turėsite kažkokią tais trumpą išvyką, ilgą išvyką visi kartu, taip. Na ir tikrai pasimėgausite. Tiesiog jausite harmoniją šeimoje, taip. Viskas, kas vyks šeimoje, jums tai patiks ir jūs norėsite būtent fokusuotis į šią sritį ir pasimėgauti tuo momentu, kol viskas yra puiku. Tai net nebeturiu daugiau ką ir pridurti, taip, visi reikalai susiję su antraja puse, na jūs jausite, jeigu turite antrąją pusę, kad yra stiprus ryšys, va toks dviejų žmonių stiprus tandemas. Jeigu turite dar ir vaikų, tai malonus laiko praleidimas su vaikais, na ir jūs tiesiog jausite didžiulę pilnatvę. Tai jūsų prognozė labai trumpa, nes korta yra labai aiški ir neturinti daug kažkokių tais įvairių reikšmių. Tai linkiu nuostabaus sausio pilnaties periodo. Na ir nepamirškite paspausti patinka mygtuko, uždėti komentaruose bent jau širdelę. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, būtinai tą padarykite, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Ką sausio pilnatis atneš vėžiams? Pagrindinė situacija, įvykis vėžiams sausio pilnačiai. Na kągi vėžiai, jums iškrito monetų 7. Monetų 7 tai yra aukšti finansai, kadangi pilnatis pas mus susijusi su rezultatu. Tai gali būti, kad sulauksite kažkokio tai rezultato iš anksčiau padarytų mažų žingsnių būtent finansų srityje. Ką tai reiškia? Galbūt prieš kurį tais laiką investavote, taip? Galbūt tik vieną įnašą padarėte, galbūt darėte periodinius įnašus ir dabar jau matote, kad jūsų pinigai uždirbo dar daugiau pinigų, taip? Na tai yra korta, kai jūs renkate vaisius anksčiau padarytų savo veiksmų, kažkoksai tai rezultatas, galbūt prieš tai įdėjote daug pastangų, sunkiai dirbote ir jums, pavyzdžiui, atkeliauja kažkokia tais premija. Galbūt jums tiesiog padidina atlyginimą, taip? Galbūt anksčiau sunkiai dirbote, jūsų atlyginimas samdomam darbe buvo aukštas, na ir dabar jums reikia ar tai atostoginių pasiimti, ar kažkokią tais išmoką, taip, na ir dėl to matote, kad tikrai gavote didelį išmoką, nes prieš tai tikrai daug pastangų įdėjote savo darbe, taip. Taip pat gali būti, kad atsiras kažkokia tais monotonija jūsų finansiniuose reikaluose, nes mes matome, kad mergina turi pilną pinigų, taip, bet jau jai nuobodu kažkaip nėra to azarto ir jūs galbūt per šias 2 savaitės planuosite, mąstysite, ką jūs dar galite nuveikti su savo pinigais. Ką naudingo nuveikti, galbūt keisti sferą, galbūt kažkokią tais papildomą naują sferą įsileisti į savo gyvenimą, kad tų pinigų padidėtų, kad tie pinigai būtų išnaudojami dar efektyviau. Na, žodžiu, kažkokie tai svarstymai, analizės susijusios su finansiniais reikalais ir gali būti, kad net pasikreipsite į, pavyzdžiui, finansų konsultantą, kad jums padėtų taškus ant i sudėlioti, ką jums reikia daryti toliau žingsnis po žingsnio. O galbūt nuspręsite tik va šią dalį pasilikti pinigų savo, o visus kitus pinigus va taip staigiai atsidėti į šalį, taip, ar kažkur investuoti. Na, žodžiu, viskas, kas susijęs su finansiniais reikalais, bet ne iš blogos perspektyvos. Taip, čia ne ta korta, kur jums
labai trūksta pinigų ir jūs nežinote, ką daryti. Čia labiau yra ta korta, kai jau yra stabilumas, jau jūs tą medelį pinigų užsiauginote ir tie pinigai pas jūs ateina, bet jūs norite, sakykime, arba daugiau pinigų, arba daugiau įdomumo būtent toje finansų srityje, taip kaip tie pinigai pas jūs ateina. Galbūt jums jau trūksta realizacijos savo darbe, taip jau jums nebeįdomu, jūs ten viską išmokote, atlyginimas geras, bet norisi kažko daugiau, taip. Bet tai yra puikia korta, kadangi monetų septynetas jau yra aukšti finansai. Taip kad korta yra puikia, galite tiesiog greičiausiai sulaukti kažkokio tais finansinio rezultato, kadangi pilnatis rodo ateinantį rezultatą, kulminaciją, taip. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio pilnaties periode. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, padėti bent jau širdelę komentaruose. Na ir jeigu nesate užsiprenumeravę, tai būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte jums svarbių prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Ką liūtams atneš sausio mėnesio pilnatis? Pagrindinis įvykis, situacija liūtams sausio pilnaties laikotarpiu. Na, liūtai, jums iškrito kaip tik korta, kuri puikiausiai gali atspindėti pilnaties laikotarpį. Didysis arkanas pasaulis tai yra periodo pabaigos korta. Būtent tas ciklas, kažkoksai tai periodas ir tai yra jo pabaiga. Kaip ir pilnatis yra mėnulio fazių ciklo pabaiga, taip. Tai kažkas tai gali pasibaigti pas jūs, kažkoksai tai ciklas, etapas per šias 2 savaitės gali užsidaryti. Pasaulis taipogi yra korta susijusi būtent su užsieniu, su socialiniais tinklais, bendravimu per nuotolį, taip, galbūt kažkokios tai pažintys iš užsienio. Galbūt su kažkuo užbaigsite ryšius, santykius, taip, ypatingai jeigu tie žmonės yra per nuotolį, su jais bendraujate per socialinius tinklus, per įvairias programėles, taip. Tai kažkas susijęs su užsieniu, su pažintim iš užsienio, su bendravimu per nuotolį, socialinius tinklus, na ir kažkokie tais periodai, ciklai mūsų gyvenime, taip kaip ir Lietuvoje mes turime 4 metų laikus, tai čia mes matome 4 kampuose pavaizduotus tam tikrus gyvūnus ar žmogų, taip, tai vėlgi reprezentuoja tuos gyvenimiškus ciklus, kuriuos kiekvienas iš mūsų turi praeiti. Na ir ką šita korta sako, kad ir kas pas jūs užsibaigs, jūs turite padaryti refleksiją viso to proceso. Tai reiškia, mes matome, kad mergina kūnu jau yra pasiruošusi žengti į priekį, taip, o jos galva nusukta atgal į praeitį. Tai pasiruoškite, kad jūsų laukia naujas etapas, kažkokia tais nauja situacija, net jeigu su kažkuo nutrunka ryšiai, reiškia, taip turėjo būti, kažkas tai naujas, naudingesnis ateis į jūsų gyvenimą, taip, bet neskubėkite megzti tas pažintis, o deramai jums reiktų atsisveikinti su tuo užsibaigiančiu etapu, taip, pamastyti, ką darytumėte kitaip, kur buvo jūsų klaidos, kur buvo kito žmogaus klaidos, ką kartotumėt, ko nebekartotumėt. Na ir reikia, sakykime, atšvęsti tai, kas pasibaigė. Padėti visus taškus ant i, kad nejaustumėte jokių negatyvių jausmų savo viduje. Galbūt tas ryšys nutrūko nemaloniai, tai jūs turite viduje paleisti tą situaciją, tą pyktį, nuoskaudas. Ir jau kai jausite džiaugsmą, kad kažkas tai naujo laukia jūsų gyvenime, tai tada laikas pradėti eiti į priekį, žengti tą pirmąjį žingsnį. O iki to laiko svarbu atlikti gilią refleksiją, išmokti tas pamokas, na ir jau tada džiaugtis, kad kažkas pasibaigė, o kažkas prasidės. Tai čia viena iš tų kortų, kuri pilnai reprezentuoja būtent pilnatį, taip. Tai pilnatis tikrai jūs stipriai paveiks. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau parašyti širdelę. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių savo zodiako ženklui. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.
Mergelės. Kaip sausio pilnatis paveiks mergeles? Pagrindinis įvykis situacija mergelėms dėl sausio mėnesio pilnaties. Mergelės jums 2 kortos, kadangi pirmoji iškrito asmuo, karalius, tai yra kažkoksai tai svarbus vyras būtent šiuo pilnaties periodu. Tai kai iškrenta žmogus, būtinai visada ištraukiu dar patikslinamąją kortą, koks vis dėlto įvykis susijęs su žmogumi ir jums iškrito sėkmės ratas. Tai pradėkime nuo šio vyruko. Jisai gali būti tiek ir jūsų artimasis, tiek ir nelabai jums artimas žmogus. Oro stichijos, tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis. Arba jo profesija bus tokia kaip oro ženklai. Tai yra, jisai gali būti stiprus komunikacijoje, vertėjas, teisininkas, žurnalistas. Visos profesijos, kur svarbu daug kalbėti, protingai kalbėti, žmogus labai logiškas. Jisai gali rėžti tiesiai šviesiai, arba jo profesija bus susijusi būtent su metaliniais įrankiais. Tai gali būti mechanikas, tai gali būti virtuvės šefas, tai gali būti chirurgas, taip, visi, kurie dirba su metalu. Ir kas įvyks su šiuo vyruku? Sėkmės ratas. Kažkokia tais netikėta sėkmė komunikacijoje su šiuo žmogumi. Pavyzdžiui, galbūt jums reikės teisininko pagalbos, jūs nueisite pas teisininką ir jūs sužinosite, kaip labai sėkmingai galima išspręsti būtent jūsų situaciją. Ar tai versle, ar tai skyrybų atvejais, ar dar kažkokia kita situacija, taip. Galbūt netikėtai sužinojote, kaip lengvai galite gauti tam tikrus leidimus, kurių jums reikia. Galbūt jūs sužinojote, kaip lengvai galima gauti vizą ar kažkokius kitus dokumentus reikalingus kelioniai į kitą šalį. Galbūt tai yra mechanikas ir fortūnos ratas jums tiesiog simbolizuoja ratą, o ratas pas mus yra visos transporto priemonės. Tai galbūt tų 2 savaičių laikotarpyje jums taisys jūsų transporto priemonę. Bet rezultatas turi būti geras, kadangi, sėkmės fortūnos ratas tai vis dėlto yra pozityvi korta, taip. O galbūt kažkokia tai situacija, santykiai su šiuo vyruku pasisuks netikėta linkme, nes kaip visada ratas sukasi, taip, jeigu mes esame aukščiausiame taške, kažkada vis tiek ta situacija pradės blogėti, taip, bet jau kai esame pačiame blogiausiame taške, jau nėra kur daugiau judėti, tik tai progresas į viršų ir mes pasiekėme sėkmę, taip. Šita korta rodo, kad yra tokie gyvenimo ciklai, etapai, taip, ir pas mus visada viskas, nėra stabilu, taip, mes visada turime tai kažkokius tai pakilimus gyvenime, tiek nusileidimus. Tai šitas ratas kažkaip netikėtai gali pakrypti sėkmingiau negu jūs galvojate, tai būtent santykiuose su šiuo vyruku. O jeigu tai nėra jūsų, pavyzdžiui, antroji pusė, jūsų tėtis, senelis, brolis, jūsų vadovas, tai elementariai tai tiesiog tada gali būti tokios profesijos žmogus, ir jums bus labai naudingas susitikimas su tos profesijos žmogumi, taip. Jisai jums kažkaip padės tą situaciją pakreipti jums sėkmingesniu kampu. Tai jeigu jums reikės kažkokios tai pagalbos, tai nepradėkite patys analizuoti, nepradėkite patys gilintis į ten, kur jums yra visiškai tankus miškas, taip. Tiesiog susiraskite tos srities specialistą ir pamatysite, kaip viskas išsirutuliuoja būtent jūsų naudai. Tai linkiu didžiausios sėkmės šios sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau parašyti širdelę. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, būtinai tą padarykite, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Kaip sausio pilnatis paveiks svarstyklės? Pagrindinis įvykis, situacija svarstyklėms dėl sausio mėnesio pilnaties.
Svarstyklės jūs turėsite didelį užimtumą per pilnaties 2 savaites. Jums iškrito lazdų 10, tai yra labai įtemptas, sunkus darbas, kur net neturite minutėlės pakelti galvą į viršų, taip, galva nuleista ir moteris dirba savo darbus išsijuosusi. Jūs galite net nedirbti, tai yra neturėti darbo, bet kažkurioje gyvenimo srityje bus toks didžiulis tempas, tiek daug veiklų, taip, kad nežinosite, kurios pirmos griebtis. Tai jeigu turite savo verslą, taip, ir pavyzdžiui, jūs ne visada turite klientų, tai galite džiaugtis, nes kliento antplūdis tikrai turėtų būti. Jeigu jūs dirbate samdomą darbą, irgi gali būti, kokios priežastys, kodėl toks užimtumas, taip, arba tiesiog daugiau kažkokių tais užduočių jums užkraus vadovybė, arba tiesiog turėsite didesnį klientų kiekį. O galbūt jūs tas 2 savaitės nedirbate, bet pavyzdžiui su namiškiais jūs turite begalę veiklų. Galbūt netgi kažkoksai tai įtemptas remontas, taip, irgi tokios visos veiklos gali būti. Esmė, kad tiesiog labai užimtas periodas. Ir taipogi 10 tai yra didžiausia sunumeruota mažųjų arkanų korta. Po 10 daugiau nėra jokio kito skaičiuko. Ką tai reiškia? Tai yra pabaiga kažkokio tai ciklo, kažkokio tai etapo. Tai galbūt padarysite jūs šitus darbus, taip, surinksite jūs tas lazdas, kažkur jūs jas nunešite ir tai bus pabaiga, taip, daugiau ta situacija nebesikartos, tai bus tos situacijos pabaiga, kad ir pavyzdžiui remonto paskutiniai štrichai, taip, ir jie bus labai įtempti, sudėtingi, bet jūs žinote, kad jūs dar sukonstruosite šiuos baldus, nudažysite sienas ir viskas. Jūs turėsite gražius namus ir jums jau nieko kurį laiką nebereikės daryti, taip. Tai arba bus didžiulis užimtumas, arba kažkas ateis į galą, taip, jau bus pati pabaiga kažkokios tai gyvenimo situacijos. Ir pagal šią kortą visada yra svarbu dedikuoti dalį darbų kažkam kitam, nes, tokioje situacijoje būnant ilgą laiką tikrai gali būti sveikatos problemų. Tas stresas visą tą laiką, tas didelis užimtumas, aišku, poilsio trūkumas, taip visada gali mūsų sveikata pašlyti. Tai labai svarbu nusistatyti prioritetus savo darbams, kurie yra skubus, kurie yra neskubus, kurie yra pirmo būtinumo, kurie nėra pirmo būtinumo, taip. Tada jums šiek tiek bus lengviau ir aišku, jeigu įmanoma, dedikuoti dalį darbų kitiems. Jeigu tai darbe daug užduočių, dedikuokite kolegoms. Jeigu dirbate vieni, tada paprašykite namiškių, kad jums bent jau kažkaip namuose padėtų, taip, kad kažkaip padėti jums iškentėti tokį užimtą laikotarpį. Ir labai svarbu pagal šią kortą nemanyti, kad jūs vieni tokie protingi, išmintingi ir niekas kitas jūsų užduočių nepadarys taip, kaip jūs jas atliekate. Visi mes visada taip įsivaizduojame, bet ateina laikas, kai mes perdegame ir taip ar taip vis tiek kažkas kitas turi padaryti mūsų užduotis. Tai pakol neperdegėte, iškart dedikuokite dalį savo užduočių arba elementariai savo bosui pasakykite, kad, žinokite, neturiu laisvo laiko atlikti šiai užduočiai, ar tas darbas gali šiek tiek palaukti. Ir dažniausiai paklausus tokio klausimo, darbdavys duos atsakymą, kad taip, tikrai gali palaukti. Tai nusistatykite galbūt tokiu būdu vėlesnius terminus. Tai laikykitės, nepasiduokite, linkiu jums didžiausios sėkmės sausio pilnaties periode. Ir nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare bent jau parašyti širdelę. Ir jeigu nesate užsiprenumeravę, tai skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklo svarbių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Ką sausio pilnatis atneš skorpionams? Pagrindinis įvykis, situacija skorpionams pilnaties periodu.
Na kągi, skorpionai, jums ištraukau 2 kortas, kadangi pirmoji pas mus yra valetas, o valetai pas mus yra asmenys. Tai, kad sužinoti, koks įvykis susijęs su tai žmonėmis, ištraukau dar vieną papildomą kortą. Tai valetas pas mus yra tos amžiaus grupės, kurioms reikia daugiausiai priežiūros. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Kažkas gali būti susijęs su jais. Ypatingai jeigu tas žmogus yra ugnies ženklo, liūtas, avinas arba šaulys. Bet nebūtinai. Jeigu tas įvykis nebus susijęs su tomis amžiaus grupėmis, tai gali būti arba naujos pradžios, arba tiesiog maži žingsneliai susijęs su fiziniam veiklom, aktyviom veiklom, būtent tom, ką mes darome savo kūno pagalba. Na ir tas veiklas padetalizuosiu šiek tiek vėliau. Šalia jums iškrito monetų aštuonetas. Monetų aštuonetas, kaip matome, moteris pinigėlius užsidirba ir dar gana daug, kadangi monetų aštuonetas jau yra aukšti finansai. Šita moteris gali turėti savo individualią veiklą. Kad ir ką šita moteris bedirbtų, jinai jau yra savo srities specialistė. Net jeigu jūs patys apie save taip nemanot, tai žmonės aplinkui taip jūs mato ir galite sulaukti klientų, kurie ateis ne šiaip savo, va taip durus pirštu, kad reikia eiti pas jūs, bet ateis pas jūs dėl to, kad girdėjo apie jūs kažkokių tais gerų atsiliepimų, kad matė jūsų darbus, tie darbai jiems labai patiko, galbūt netgi per tas 2 savaitės jūs turėsite kažkokią tai veiklą, kurioje jūs turėsite save parodyti kaip profesionalę. Na, pavyzdžiui, pas jūs ateina mokinukai, o tikrai tai gali būti, nes valetai pas mus yra tie žmonės, kurie nežino, kas čia per situacija, kur jie atėjo, taip jie žengia tik pirmuosius žingsnius. Ir vat gaunasi tokia moksleivio ir mokytojo santykis, taip. Galbūt jūs turėsite pasekėjų, kurie ateis ir paprašys, kad jūs juos kažko tais pamokytumėt, būtent savo to amato, taip. Galbūt tas žmogus tiesiog ateis ir pasakys, na, aš labai žaviuosi tai, ką jūs darote ir tai, kaip jūs tą darote, taip. Šitas žmogus jums gali būtent ir duoti tą malonų įvertinimą iš profesinės pusės. O jeigu neturėsite tokios situacijos, kurioje jūs pasijausite, kad jūs esate profas, tai tiesiog gali būti, kad turėsite daugiau užsakymų, pavyks daugiau užsidirbti, taip. O galbūt jūs būsite va šitas moksleivis mokinukas, kuris pasikreips į tokį profesionalą ir norės iš to profesionalo pasisemti kuo daugiau patirties. Tai va jūs galite būti tiek tas moksleivis, tiek tas mokytojas, taip, labai priklausomai nuo jūsų gyvenimo esamos situacijos. Na ir kaip ir sakiau, tos lazdos yra būtent fiziniai veiksmai. Tai net jeigu kažką tais mokysitės, jūs susirasite tokį mokytoją ir mokysitės per praktiką. Jūs neklausysite to žmogaus kažkokių tais pamokslų, teorijos, bet jūs paprašysite, kad tas žmogus praktiškai leistų, sakykime, jums pačiupinėti tos įrankius, padaryti tam tikrus veiksmus taip, kad jisai to išmoktų. Arba jūs imsitės pirmųjų žingsnių per šias 2 savaitės, kad jūs taptumėte tokie profesionalai. Taip, jūs galbūt radote kažkokią tais naują sferą, kuri jums labai labai prilipo ir jūs galvojate, atėjo metas tą veiklą, tą sferą paversti savo darbu, taip, ir jūs įdėsite dar daugiau pastangų, mokytis, šlifuoti būtent savo tuos gebėjimus, iki puikiausio rezultato, taip, kad jums pavyktų apsiūti tą pinigėlį, idealiai, taip, kad nebūtų jokių bangavimų, o būtų idealus apskritimas. Tai realiai kažkokios tai veiklos greičiausiai susijusios su karjera, su užsakymais, su praktiniais mokslais. Netgi pasižiūrėkite būtent į iliustracijose matomų žmonių kūno kryptį. Taip, šitas moksleivis yra nukreipęs savo kūną į šį mokytoją. Taip, mokytoja tiesiog sėdi ir daro savo darbą, jinai per daug į nieką ten nesilygiuoja, į nieką nekreipia dėmesio, o šitas vaikinukas tiesiog
su pozityvu, su užsidegimu žiūri būtent jos link, taip. Tai kažkokia tai situacija susijusi su karjera, su realiais pirmaisiais žingsneliais, kaip tos karjeros pasiekti, su papildomu uždarbiu, taip, galbūt jūs netikėtai gausite kažkokį pasiūlymą kažkokiam tais papildomam uždarbiui. Ir jūs dar nesijaučiate savo sferoje, bet užsidirbti jums gali pavykti. Tai dėl to jūs ten, sakykime, ir einate. Tai karjera, finansai, mokslai ir bandymas tapti savo srities profesionalu. Tai linkiu išspausti viską, ką įmanoma iš šios pilnaties, taip, ypatingai jeigu tai susijęs su geresne finansinė ateitimi ir geresne savo atliekamų užduočių kokybė. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau parašyti širdelę. Na ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę, tai būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Ką sausio pilnatis atneš šauliams? Pagrindinis įvykis, situacija šauliams sausio pilnaties laikotarpyje. Šauliai, jums iškrito monetų trejetas, tai yra grupinės veiklos, grupiniai darbai, grupiniai projektai arba bandymas sukurti stabilę finansinę ateitį. Kadangi stabilumą pas mus reprezentuoja ketvertai, o čia mes turime trejetą, tai yra bandymai, maži žingsneliai, fokusas į gerą finansinę ateitį. Tai kas jums gali būti? Galbūt per šį pilnaties laikotarpį jūs praleisite daug laiko grupelėje su kažkuo. Ypatingai jeigu tai yra 3 arba didesnis kiekis žmonių, taip. Na, greičiausia, kad nebūsite vienišas vilkas, šalia jūsų visur šmirinės tam tikras kiekis žmonių. Ar tai jūsų šeimos nariai, ar tai jūsų giminės, ar tai kolegos, su kuriais turite, pavyzdžiui, paruošti kažkokią prezentaciją, ar tai yra jūsų grupiokai universitete, su kuriais jūs turite tam tikrų užduočių. Na, žodžiu, vieni tikrai neliksite. Na, o jeigu jokių grupinių darbų neturite, jokių giminių šalia jūsų nėra, draugių susitikimų nėra, tai gali būti, kad tiesiog vieni sėdėsite ir bandysite analizuoti, ką dar galite padaryti, kad ateityje turėtumėt, tokį puikų, stiprų finansinį stabilumą. Ar kaip daugiau užsidirbti, ar kaip efektyviau investuoti, ar kokį verslą sukurti, ar kaip sumažinti savo išlaidas, kad santaupos padidėtų, taip. Tai vėlgi fokusas yra į finansinius dalykus arba grupinės veiklas. Tai jeigu tai bus grupinės veiklos, tai pasimėgaukite. Šauliai, jūs pas mus esate spindulėliai, labai komunikabilūs žmonės. Tai tikrai išspauskite viską, ką įmanoma iš tos komunikacijos. Na, o jeigu su nieko nenorėsite bendrauti, tai susifokusuokite į savo finansinio stabilumo kūrimą, taip. Paanalizuokite, galbūt jums kils kažkokios tai idėjos. Na ir taipogi monetų trejetas rodo mokytojo ir moksleivio santyki. Kaip mes čia ir matome, viena moteris aiškina, kitos 2 klauso. Galbūt jūs būsite mokinys ar mokytojas savo grupiai žmonių, taip. Bet jeigu bus kažkokie tai mokslai, tai visa tai turi būti ne per teoriją, o daugiau per fizinės veiklas, per praktiką, kažką tai mokytis praktiškai. Visi amatininkai, būtent tie, kurie dirba kūnu, rankomis, slepiasi po šią kortą pas mus. Tai galbūt netgi jums reikės išsikviesti kažkokį tais meistrą į namus, taip? Galbūt kažkokios tai problemos vonioje, galbūt kažkokios tai problemos virtuvėje ir jūs išsikviečiate meistrą, kuris dirba rankomis. Tai meistrai, pameistrystė, arba jūs mokysitės daryti kažką rankomis, galbūt jūs kažkas mokys kažką daryti rankomis, arba grupinė veikla ir mąstymas apie savo finansinę
ateitį. Tai kad ir kuris variantas čia bebūtų, išnaudokite kiekvieną iš jų. Jeigu jums bus galimybė kažką išmokti rankomis, būtinai mokykitės. Dar niekam įgautos žinios nebuvo našta. Jeigu matote, kad kažkas namuose genda, būtinai įsikvieskite meistrą, nebandykite patys taisyti. Na ir jeigu kils kažkokių tais idėjų finansinių, tai irgi giliau jas apmastykite, galbūt tikrai verta kreipti būtent savo fokusą tą linkme. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės šio sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau parašyti širdelę. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. Na, o mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Ką sausio pilnatis atneš ožiaragiams? Pagrindinis įvykis situacija ožiaragiams sausio pilnaties periodu. Ožiaragiai, pas jūs pilnatis nusimato labai romantiška, jums iškrito taurių šešetas ir mes čia matome porą, kurie abu nori viens su kitu bendrauti, kurie skiria viens kitam dėmesio. Galbūt gausite dovaną iš savo simpatijos ar antros pusės. Galbūt su antraja pusė turėsite malonų pasimatymą, o galbūt labai tiesiog gilų pokalbį, kuris jūs suartins. Jei neturite antrosios pusės, galite pamatyti, kad kažkas jūs nusižiūrėjo per šias 2 savaitės, taip, kažkokie tais pirmieji signalai į jūsų pusę gali atkeliauti. Na ir taipogi taurių šešetas simbolizuoja viską, kas susiję su praeitimi. Ar mintimis, ar fiziškai galite grįžti atgal. Ką tai reiškia? Galbūt sutiksite kažkokį tai žmogų iš praeities, galbūt savo praeities meilę, galbūt klasiokai, grupiokai iš praeities. Galbūt jūs turėsite kelionę į vietą, kur jūs praleisdavote savo vaikystę, taip? Na viskas, kas susijęs su praeitimi, kaip ir sakau, jeigu ne asmeniniai santykiai, tai galbūt pradėsite klausyti dainų, kurių klausėte vaikystėje, paauglystėje. Galbūt sutiksite mokytoją, dėstytoją, taip. O galbūt tiesiog mintimis jums norėsis grįžti į kažkokius tai jau prabėgusius laikus. Ir tas 2 savaitės jūs mąstysite, kaip buvo gerai tada ar tada, kaip buvo smagu, kai aš galėjau leisti laiką su tuo žmogumi ar tuo, kai aš jaučiausi taip ir anaip. Tai vat sugrįžimas į praeitį arba malonus laikas su kitu žmogumi, partneriu arba simpatija. Tai jeigu turėsite kažkokį pasimatymą, tai linkiu gražaus pasimatymo. Jeigu turėsite kažkokių tai susitikimų su žmonėmis iš praeities, tai linkiu, kad jie praeitų sėkmingai. Na ir galite jūs grįžti mintimis į praeitį, taip, bet per ilgai ten neužsibūkite ir bandykite rasti kažką pozityvaus ir dabartyje, taip. Per daug atgal nesigręžiokite. Prisiminti galima, bet ne per daug, taip. Svarbu visada išlikti momente čia ir dabar. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės šio sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę ir užsiprenumeruoti kanalą, jeigu to dar nepadarėte, kad nepraleistumėte aktualių prognozių jūsų zodiako ženklui. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Ką sausio pilnatis atneš vandeniams? Pagrindinis įvykis, situacija vandeniams sausio pilnaties periodu. Vandeniai, jums iškrito didysis arkanas šventikas. Viskas, kas susijęs su tradicijom, religija, tradiciniam institucijom, žmogumi, kuris yra aukščiau jūsų ir gali jums duoti kažkokius tai leidimus, įsakymus, pasidalinti savo nuomonę. Tai dabar duosiu keletą pavyzdžių, kad jūs suprastumėt. Ką gali rodyti šventikas? Viską, kas susijęs su religijomis ir nebūtinai mūsų pagrindinė valstybės religija, bet visiškai bet kokia, nesvarbu, taip. Galbūt jūs nukeliausite į kažkokią tai šventyklą.
galbūt jūs nukeliausite į mišias, galbūt vyks kažkokios tai šventės bažnyčioje, taip, kažkieno vestuvės, kažkieno krikštynos, kažkieno tais pirmoji komunija. Galbūt patys tiesiog daugiau susifokusuosite į religiją, taip, nes jausite, kad jums dvasiškai reikia daugiau tos energijos, pilnatvės ir, tiesiog karts nuo karto pasimels, taip. Tradicinės institucijos, pavyzdžiui, tokios kaip bažnyčia, aišku, tradicinė institucija, visos, kurios yra pas mus nuo senų laikų, mokykla, universitetas, kažkokie reikalai gali būti susijęs su šiomis institucijomis. Na ir taipogi šventikas gali būti, pavyzdžiui, jūsų tėtis, jūsų senelis, kažkoksai tai vyras, kurį jūs gerbėte, į kurį jūs atkreipiate dėmesį ir kurio nuomonės svarbu bent jau išklausyti. Galbūt tai kažkoksai tai mokytojas. Na ir dažnai, pavyzdžiui, pagal šią kortą įsipildo kažkokie tais būsto reikalai, paskolų reikalai, kažkokių tais leidimų reikalai, kadangi mes čia matome raktus, taip. Ir tik nuo šito šventiko priklauso, ar žmogus gaus raktą, kad galėtų, įeiti į tą visuomenės sluoksnį ar ne, taip. Galbūt jums reikės, pavyzdžiui, jūs norite paskolos, jūs einate, rodote visus savo išrašus, pajamas, balansą, taip, kad gauti tą paskolą, kad nusipirkti tą būstą, taip, kažkokie tokie reikalai gali būti. Na, o jeigu jūs jaučiate, kad jūs esate visiškai netradicijų žmogus ir jums visiškai nėra suprantamos tos įprastos tradicijos, tai net jeigu jums kažkas per tas 2 savaitės pasakys, kad nedaryk to, nesimk tos veiklos, nepradėk to verslo, nesusitikinėk su tuo žmogumi, tavo socialinis sluoksnis yra toks, tu mum padarysi gėdą, visi kaimynai juoksis. Na, jeigu pajausite, kad turite tokį žmogų savo gyvenime, kuris jūs bando prispausti, laikytis jų sociumo taisyklių, o jūs jaučiate, kad tai yra visiškai ne jums, tai šita korta, kad ir kokia jinai tradicinė religinė bebūtų, jinai sako, išklausykite to žmogaus, padėkokite už išsakytą nuomonę, bet galiausiai darykite taip, kaip jūs norite. Tai yra, kad ir kokią kortą mes paimtume, visos kortos nori mums gero, taip. Jeigu jūs jaučiate, kad jūs netelpate toje tradicinėje stiklinėje, lipkite iš jos lauk ir nesvarbu, kad ir kas ką besakytų, taip. Na, kaip ir sakiau, jeigu jūs jaučiate, kad viskas gerai, kaip ir tos įprastos tradicijos ir sociumo normos jums yra priimtinos, tai tiesiog, kaip ir sakiau, gali būti kažkokia situacija su religija, tradicijom, tradiciniom institucijom, leidimais, arba jisai bus tiesiog jūsų mokytojas, kuris galbūt nedvasinis mokytojas, taip, kurio patarimų galite įsiklausyti per šį pilnaties laikotarpį. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės šio sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Jeigu nesate užsiprenumeravę, būtinai užsiprenumeruokite kanalą, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. Na, o mes, kaip ir visada, susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Kaip sausio pilnatis paveiks žuvis? Pagrindinis įvykis situacija žuvims sausio pilnaties periodu. Žuvytės jums iškrito lazdų 9. Galbūt turite kažkokią tai situaciją savo gyvenime, kur esate labai pavargę ir jums yra nuobodu. Tas darbas gali būti sunkus fiziškai, tas darbas gali būti sunkus emociškai. Matome, kad žmogus yra perrištas, bintuotas, tai reiškia gyvenimo mėtytas. Bet šita korta sako, kad ir kaip sunku bebūtų, šiek tiek pakentėkite, jūs praeisite tą etapą ir viską ištversite. Šita lazda, į kurią šis vyrukas remiasi, tai bus arba žmonės, kurie jūs supa, arba jūsų praeityje išmoktos pamokos, kompetencijos,
Kažkas tai padės jums praeiti tą etapą, jūs turėsite atramą. Tai vat ir toliau remkitės į tą savo lazdą, ar į šeimos narius, ar į draugus, ar būtent į save, į savo stiprų charakterį ir jums pavyks. Kaip sakant, nemeskite kelio dėl takelio, taip? 9 visgi jau yra beveik pati paskutinė sunumeruota mažųjų arkanų korta, taip, mes turime 9 ir tada 10 ir viskas. Tai va 9 ir 10 rodo rezultatą. O pilnatis, kaip ir sakiau, pas mus būtent yra jau ta pabaiga, rezultatas, atsakymas, kažkokios situacijos išryškėjimas, kažkokių tais melų ar tiesų išaiškinimas, taip. Tai vat pabaiga jau arti to etapo, tos užduoties, nepasiduokite ir padarykite viską iki galo. Kitas dalykas, jeigu neturėsite va tokių nuobodžių ar veiklų, kurios jūs labai nuvargins, tai šita korta rodo ribas, tiek asmeninės, tiek šalių ribas. Galbūt jūs su šita savo lazda kažkam turėsite brėžti savo asmeninės ribas, į kurias, tie žmonės negali įlysti, taip, kurių negali tas žmogus peržengti. Kažkas galbūt su savo komentarais peržengs. Ir jūs drąsiai tada turite tam žmogui brėžti ribas, sakyti, kad per daug tu sau leidi, mes nesame tokie artimi, aš norėčiau, kad pavyzdžiui, darbe mano asmeninis gyvenimas nebūtų diskutuojamas, tiesiog aš esu toks žmogus, kuris mėgsta privatumą, taip? Arba tai bus valstybių sienos, tai galbūt per tas 2 savaitės turėsite kažkokią kelionę būtent iš už savo šalies ribų. Gali būti ir tokia situacija. Tai jeigu kelionę turėsite, keliaukite. Jeigu turėsite žmonių savo gyvenime, kurie nejaus ribų, brėžkite ribas. Jeigu jausitės pavargę ir jums jau nebesinorės toliau to tęsti, tęskite iki paskutinio ir tada jūs tikrai džiaugsitės pabaigę, ištvėrę, kad būtent nemetėte kelio dėl takelio. Pasinaudokite tą savo atramą ir kažkaip išgyvenkite tą sunkų periodą. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės šio sausio pilnaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau uždėti širdelę. Jeigu dar nesate užsiprenumeravę, būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklui aktualių prognozių. O mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.